tas dalykas toks įdomus, kad aš manau, gyvenime viską lemia daug kas, daug ką lemia gyvenime tikėjimas. Tai šiandien iš tikrųjų tikėjom tą pergalę ir ačiū Dievui, kad tikėjom iki galo, kad galim laimėti. Nesvarbu, mes ten buvom patys be tų žaidėjų, traumuotų ir sergančių, ir jie buvo ten be kai kurių žaidėjų, bet tas tikėjimas, manau, ir davė mums tą pergalę, kaip jos ten besiklostė, kiek mes ten turėjom to pranašumo, kaip ten galas susiklostė, bet svarbu buvo tikėjimas. Ir tos pastangos visų rungtynių metų čia buvo pagrindas. O kokiu pagrindu tikėjot, nes vis tiek irgi, bet ir jūs svarbu žaidėjų buvote? Nežinau, gal toks, kad jie, sakykime, sąlyginai stipresnė, ta komanda, jie vis tiek trečioj vietoj, tai tas noras visą laiką įrodyti, kad tu esi geresnis. Nes aš tą laiką žaidėjams sakau, kad išėjusi aikštelė yra žmogus prieš žmogų. Tai nėra kažkoks ten antžmogis prieš paprastą žmogų. Tu turi paprasčiausiai įrodyti tą, kad tu šiandien esi geresnis. Sakau, šiandien mes įrodėm, kad mes esam geresni. Mačiau, pjukate po Runkausko to dvitaškio, kai atsikavojo kamuolį pabaigoje, ar dabar dar, kaip dabar galėtume tą momentą vertinti? Jo, iš tikrųjų pykau, nes vis tiek tos 5 sekundės, tai 5 sekundės, tai yra, gali pagauti, gali padaryti vieną mušimą į žemę, gali išmest gerą metimą ir gali nueiti pratesimą, kur pratesime neaišku, kaip ten bus. Tai atkovotas kamuolys, tu turi plus 1, 5 sekundės liko, tu porą mušimų, liko ten 2 sekundės, tave subaudavo. Tu antrą baudą gali promesti ir realiai jie tada turi metimą iš vidurio, netgi net ne iš vidurio. Ir tai, nu čia, sakau, nu aš taip pagalvojau, kad jeigu būčiau aš buvęs žaidėjas, jau čia būčiau nemetęs. Apie kai kurios žaidėjus norisi atskirai paklausinėti, tai visų pirma, Julius Kazakauskas, 14 kamuolių, 7 iš jų puolime atkovoti. Kaip jums jo kovingumas? Nu, mum jo labai trūko iš tikrųjų, kai jis buvo iškritęs čia dėl to legelių, dėl tos rankos, tai labai mum jo trūko. Ypatingai tokiuose momentuose, kad reikia tos kamuolius atsikovoti, tų papildomų tokių taškų ar papildomų tų atakų. Tai mums labai jo trūkdavo iš tikrųjų, tai šiandien pamatėm, vat, nu Julius yra, jisai toks žaidėjas, jam užtenka, šiandien metė vieną metimą. Vieną metimą, 4 baudas, bet atkovojo 14 kamuolių, 3 asistai, aišku, 4 klaidos. Bet jo tas visas darbas gynyboje, ta energija, tai mums duoda tik tais plius. Staniulio neturėjote, bet jo dubleris Šarūnas Beniušis 21 taškas šiandien, kaip galite jį vertinti? Nenorėčiau, kad tai būtų tendencija, kad kai Gedrius nežaidžia, Šaras žaidžia tą tokį, sakykime, tą žaidimą, kur jis tikrai labai gerai demonstruoja tą žaidimą tokį. Gal nėra to spaudimo, kad čia, sakykime, nieks jo nepakeis, jisai turėjo žaisti ir ta prasme, tas vis tiek tokį nusimeta tą kokį įtampą, ką žinau. Ir ta tendencija tokia gaunasi, kai Gedrius nežaidžia, tai Šaras sužaidžia labai geras rungtynės. Dar labai geras rungtynės buvo Newkirko, kaip jis valdo komandą, kaip šiandien su juo ėjo sužaidimas? Nu, Džošas, tai sakykime, nu jis dirba savo darbą. Jis dirba savo darbą, jis gali mes šiandien, pakrito tie metimai. Viskas ir susideda iš to, mes sakom, kad mūsų komanda tokia yra labiau į polimą akcentuota. Tai jeigu mums sukrenta metimai, atsiranda energija dirbti gynybui. Čia yra normalu, bet kur, bet kas žaidžia, jeigu tau nekrenta metimai, į tą gynybą bėgti visada nėra taip malonu. Ten, sakykim, tai šiandien sukrito tie metimai, ta energija užaugo ir va, prašau, ir Džošas, ir Šaras, ir Aizė. Jie, sakykim, sumetė tą praktiškai didžiąją daugumą taškų, bet visi kiti žaidėjai irgi savo tą indėlį dėjo, tai čia ne vien tik tais, kad jie 3. Galbūt pačiam trenerio karjerai net skambiausia ši pergalė yra? Tikrai ne paskutinė. Nu gal skambiausia, ką žinau. Nežinau, einam į tas rungtynės, čia nežiūrim, čia skambiausias, neskambiausias. Pergalė svarbi, mums labai kiekvienas taškas yra svarbus, tai mes renkam tuos taškus. Tai šiandien sakau, tokios geros rungtynės, gera energija buvo, pastangos aukštumoje, tai aš tik džiaugiuosi už vyrus. Dar vienas momentas iš rungtynių pabaigoje, kai jau 3 taškais pirmavot varžovų kamuolys, buvo mintis prasižengti ir neleisti 3 taškai išmest, ar kaip ten viskas turėjo vykti gynybai? Kaip nekeista, vyko diskusija per tą minutės pertraukėlę. Tai priėmėm tokį sprendimą, kad nebauduojam, nes gali būti, sakykime, vis tiek žinom, kad eis ant kažkurio tai metiko
Ir jisai gavęs kamuolį, mes iš karto į krepšį, tai tuo momentu prasiženginėti gali iš karto gauti 3 baudos metimus. Ir vėl paskui eiti pratesimą, tai sakėm, nu, tą tritaškį dar reikia ir įmesti. Tai gavosi gerai. Žais pratesimą su 5 žaidėjais, kurie žaidė po 35 minutės, turbūt nebūtų geriausias variantas. Jo, jo, jo. Nu, jie irgi žaidė su mažesnė rotacija, bet vis tiek, nu, mum kainavo daug jėgų, bet aš sakau, ačiū Dievui, kad tu jėgų užteko. Ir dar berods pirma techninė pražanga vyriausio trenero poste Lietuvos krepšinio, jau ne pirma, jau buvot pasikrikštęs. Taip. Labai bijojau, kad ten liko tos 4 minutės, labai bijojau, kad bus išvarytas, nes emocijos buvo sukilsos. Iš tikrųjų, jie mum tokį fiziškumą davė, nu, tai yra nu, žiauriai fiziška komanda. Nu, jie fiziškumą davė mum tokį, kurio aš sakiau, mes turim kentėti, atstovėti tą fiziškumą. Ir sakiau, jeigu mes atstovėsim tą fiziškumą jų, tai mes būsim visą laiką arti rungtynių ir sakau, tas buvo ten momentų plus 15, bet kas šiais laikais yra plus 15. Kelios ten jų atakos tos peniško pick and roll ir turi vėl 5 plus. Aš manau, kad Prienai yra jūsų konkurentai, jų treneris Marius Kiltinavičius sako, kad jiems reikia dar 5 pergalių ir viskas bus ramu. Kokie jūsų tikslai likusiam rungtynėm sezono? Mums reikia kuo daugiau pergalių, kiekvienose rungtynėse reikia pergalių. Nesvarbu, ar tu žaidi prie Žalgirio ir tu va, šiandien pavyzdys, atvažiavo, sakykim, trečia komanda, tikrai gera komanda ir mes, nu, sakykim, va, išėjom ir parodėm, kad galim laimėti. Tai aš sakau, kiekvienas rungtynės mes turim atsižvelgti, čia viskas priklauso, sakau, nuo to, nuo paprastų dalykų. Tu visų pirma įmeti, užauga tavo energija ir tada atsiranda noras dirbti gynyboje. Neįmeti, tada kažkur tai mes nu, nusiestam ir jaunas taip, kad nepasiekėm tos pergalės. Pradėjom rungtynės prastai, jautėsi gal truputėlį nuovargis, nes grįžom tik iš kelionės, pabudė vėlniai po rungtynį. Visur trūko po kokio pusmetrį tiek kovant dėl kamolių, tiek prasiveržinėjant polime, tiek, sakysim, to išbaigimo polime iš pokrepšio. Na, tiek ir užteko, kad pralaimėtume šiandien. Varžovai net 16 kamuolių puolime atkovojo, tai ir sėtumėt su nuovargiu jūsų žaidėjo, ar kažkas daugiau buvo šitoje situacijoje? Ne, aš nesiečiau šito su nuovargiu. Bet čia yra mūsų šio sezono problema, kurios mums niekaip nepavyksta išgyvendinti. Ir mes laimėjom eilę rungtynių, bet niekada nelaimėjom atšokusių kamuolių. Ir čia yra didžiausia mūsų problema, nes jeigu mes klaidų skaičių sumažinam iki 9, iki 10, šiandien padarėm tik 6, tuo klausimu viskas gerai. Aš net nesakau, nu, žaidėjas gali pataikyti, gali nepataikyti. Čia būna kaip diena, nu, tokie gal žaidėjai, bet jau net kovot kamuolių, tai jau čia nėra specialaus kažkokio talento. Tai yra juodas darbas, kurį mes turime atlikti aikštelėje, po kol kas mes jau neatlikome. Pirmus baudų metimus metė tik trečią kėlinio viduryje agresyvumo stoka? Na, vienas iš tų faktorių, bet aš manau ne tik, nes keletas buvo situacijų, kur manau, kad buvo verti mesti baudos metimus. Sunkas rungtynės Taylorui, gal yra kažkokios priežastys, gal po lygos dar po traumas nėra pilnai atsigavęs? Taip, jisai pusantro mėnesio traumos nesportavo, mes čia turėjom tą pertrauką. Vadinamąją langą rinktinės ir jisai tuo metu sirgo savaitę laiko, temperatūra buvo 38, negalėjo sportuoti. Jis nėra formoje ir per rungtynės mes bandom, kadangi keliaujam, žaidžiam FIBOS taurę, tai per rungtynės bandom jį atvesti į, sakykime, į tą jo formą, bet dėja šiandien jau mums trūko. Žukauskas, Bakneris rinkosi pražangas, nekribėjo mintis vienu metu, bent jau įmesti į aikštę nuo jo Karašardo kelį? Na, mes jau negalim įmesti, jis tik vakar atvyko. Mes nelabai galėjom jį įmesti. Jam reikia kažką žinot, ką mes žaidžiam. Nes, manau, tai nebūtų protinga, kad žmogų iš lėktuvo įmeti į aikštę, kuris iš vis nesigaudo nei šaly kokioj, nei kokį krepšinį čia žaidžiam, tai nebuvo variantas. O ko apskritai pats tikitės iš kelio iš savo naujoko? Na, jisai labai energingas, neblogai ginasi, gali pervaryti kamuolį, kas yra labai svarbu, kai turi ketvirtą numerį po nuimto kamuolio,
pervaryti per visą aikštę, duoti greitį komandai, energiją. Na ir jis geras kovotas dėl atšokusių kamuolių. Gynyboje ginasi neblogai, puolime. Na, yra geras išbaigėjas, ypač iš po krepšio, turi daug išėjimų, turi daug judesių. Manau, kad jisai sustiprins mus. Tai, kad varžovai dar buvo ir be trijų savo, gana svarbių žaidėjų, galbūt turėjo įtakos nusiteikimui, nuvertinimo jūsų žaidėjų komandos? Ne, mes žaidžiam visada iš visų jėgų. Šiuo metu mūsų tokie pajėgumai, nes mes, kaip matėte, žaidžiam aštuoniais žmonėm, mes turim irgi eilė žaidėjų nežaidžia. Ir aš manau, kad kartais įtrūksta žaidėjų, tie, kurie aikštėje labiau susikaupė, ką šiandien ir parodė Gaždai.